labai gerai. Labai gerai. Fuksų laukia patys įvairiausi išbandymai. Visų pirma, jie eis per 15 punktų ir kiekvienam punktą bus skirtingos užduotys. O galiausiai jie važiuos į 6 fortą ir tenai eis per trasą atitinkamą. Kiek maždaug fuksų šiandien buvo pakrikštyta? Manau, kad virš 200, tai tikrai gal 2,5. Ko labiausiai bijojot? Šalčio, lietaus, purvo. Purvo ir kiaušinio. Ir miltų. Ir plunksnų. Kad bus sudėtingos užduotis, nežinau. Šiaip blogo oro, labai blogas oras. O jūs? Labai šalta, šlapia ir kol sulaukėm, kad pradėsim, tai iš viso kojo šlapios, viskas šlapia. Kiek rungčių jau įveikėt? Pirma. Bulvę valgom. Žalią bulvę. Labai skani, va, daug medžiagų visokiausių. Žemių yra, va. Krikštynų maratonas tęsiasi ir šiandien mes esame Vilniaus universiteto Kauno humanitarinio fakulteto Krikštynų vakarinėje dalyje, kuri vyksta klube Embassy. Užeikime vidun ir pažiūrėkime, kaip viskas vyksta. Ar dalyvavai dieninėje dalyje ir ar įveikė visas kliūtis? Žinoma, dalyvavau, aš esu vienos iš grupių seniūnas, todėl man tai buvo privaloma ir labai džiaugiuosi tuo. Žinoma, įveikiau visas kliūtis ir mes buvom patys geriausi, manau. Visur dalyvavau, visas rungtis įveikėm, manau, pasirodėme geriausiai. Dar to nežinome, bet manau, pasirodėme geriausiai. 14 iš 15 parašų susirinkome, kliūtis taip pat įveikėme, pravedė mums Šaulių tą sąjungą. Labai patiko, smagu, gan sunku, bet tiesiog, žinot, fuksų krikštynos tiesiog, vieną kartą gyvenime būna, tai galima biškį ir pasikankinti. Fuksų laukia velniškos krikštynos, tai jų programa yra būtent mūsų studentų atstovybės paruoštas jiems pasirodymas. Taip pat Olele dalyvauja mūsų programai, biplanai groja, įvairūs žaidimai, minioj, salėje. Ir mūsų linksma kompanija šiaip didžėjus dar pralinksmins. Kodėl krikštynos pavadintos velniškomis? Dėl to, kad visų pirma velniškos yra crazy, velniškos yra šiek tiek baugios, pašėlusios, bet to velniškas tai yra kažkas ugninga ir šiek tiek seksualu. Mes su studentais draugaujam ir kadangi mūsų grupė jau yra nemažai laiko, tai jau daug kartų studentų pro mus praėjo. Ir ko jūs palinkėtumėt šių metų pirmakursiams? Pirmakursiams aš palinkėčiau, kad jie iki 4 arba ten toliau kurso jie išliktų tokie patys linksmi kaip ir dabar ir kad jie palaikytų tą studentišką, kad studentiška dvasia būtų gyva.